Didelėse giriuose ir sunkiai žengiamuose pelkynuose vis dar galima surasti vietų, kur klesti žmogaus veiklos beveik nesudarkytas laukinės gamtos pasaulis. Kviečiame jūs aplankyti Biebros upės pelkynus, Žuvinto ežero apylinkes, Čepkelių raistą, Dainavos ir Rūdininkų girias, kitas gamtinių požiūrių išskirtines Dainavos krašto vietovės. Izoliuotose natūralios gamtos salose, kurias supa urbanizuotas kraštovaizdis, gali išvysti ypač turtingą pirmapradį gamtos pasaulį. Savos kelionės pradžioje aplankysime Žuvinto ežerą, kuris neatsitiktinai tituluojamas Paukščių karalystė. Žuvinto biosferos rezervate stebėtos 234 paukščių rūšys, iš kurių 58 yra saugomos ir įrašytos į Lietuvos raudonąją knygą. Žuvinte vyrauja vandens ir pelkių paukščiai. Čia įsikūrusi ir didžiųjų baublių šeimyną. Kaiminystėje nuolat sukiojasi ir nendrinė vištelė. Didysis baublys tankiuose ir klampiuose nendrynuose slepia tiesiog ant vandens sukrautus lizdus. Baublys dažniausiai minta žuvimis, bet kartais susigauna ir varlių, pelėnų ar kitų smulkių gyvūnų. Šio paukščio lizduose išauga nuo 2 iki 5 jauniklių. Patelė pradeda perėti sudėjusi pirmąjį kiaušinį, todėl tarp jauniklių būna žymus amžiaus skirtumas. Patelė viena rūpinasi jauniklių priežiūra. Juos šildo, dangsto nuo darganų šiems net gerokai paaugėjus. Žuvinte, pavakario tyloje, gali išgirsti virš 10 patinų duslių sąšaukų balsus. Šalia Žuvinto ežero plyti dideli aukštapelkių tyrai. Atvirose plynėse telkšančiuose ežerėliuose paukščiai gali susirasti maisto ir saugių žmonių nelankomų klampynių. Gegužį įpusėjus aukštapelkės pasidabina baltų švylių nuometų. Tokiose puošniose buveinėse apsigyvena geltongalvės kielės, o šalia įsikuria akylus ir triukšmingi tikučiai. Žuvintas yra svarbus pilkosioms žąsims. Dar visai neseniai Lietuvoje buvo aptinkamos tik pavienės perinčios šių paukščių poros. Nūnai vien Žuvinte priskaičiuojama apie 20-30 žasų vadų. Pilkųjų žasų populiacija šalyje pamažu didėja ir jos kūrėsi vis naujuose vandens telkiniuose. Žuvinto ežero pakrantėse plyti plačios lankos.
Šitos aliuvinės pievos yra vienas iš vertingiausių teritorijų Žuvinto rezervate. Gamtinės vertybės ši čia yra ne tik temelinė nendrinukė, kuri yra labai reta, bet ir įvairūs tilvikai ir visos kitos rūšys, kurias galima aptikti Žuvinto ežero pakrantėse. Globaliai nykstanti meldinė nendrinukė aptinkama tik tai pajūryje ir Žuvinto rezervate, kur galima išgirsti vos 3-5 giedančius patinėlius. Kiek tolėliau nuo Žuvinto tyvuliuoja didieji Sūduvos ežerai. Duse, Metelys ir Obelyje. Migracijų metu jie pavilioja daug vandens paukščių. Ežerais gausus ir Veisiejų kraštas. Čia, Veisiejo ir Niedaus ežerų sandūroje, įsikūrusi triukšminga rūtgalvių kirų ir upinių žuvėdrų kolonija. Šalia galima išvysti ir kaspijinius kirus. Anapus Augustavo girios, ties Balstoge, prie Biebros upės aušta rytas. Užpelkėjusios ir vandens semiamos upės pakrantės kupinos paukščių klegesio. Garso režisieriui Vidmantui Blažiui nelengva bendrame sparnuočių šurmulyje išskirti ir tinkamai įrašyti norimo paukščio giesmę. Iš Augustavo girios klampynių atitekančius vandenį surenkančios Biebros pakrančių pelkynai ir didžiulės pavasario polaidžio užliejamos pievos yra unikalus gamtos darinys, neįtikėtinai išlikęs iki mūsų dienų. Migracijų metu čia susirenka tūkstantiniai keliaujančių gaidukų pulkai. Pavakario tyloje ar rytui brėkštant aidis lopus ir slaptingi stulgių balsai. Paukščių balsai, paukščių giesmės yra aktyviausios ankstų rytą arba vėlai vakare. Tai labai priklauso nuo paukščių rūšių. Kažkas panašaus būna kaip žvejyboje, visuomet ryte geriausiai kimba arba vakare. Kažkas tai panašaus yra ir klausantis paukščių giesmių. Bet aktyviausia, be jokios abejonės, paukščiai būna ryte. Biebros vertybės ir vandens semiami juodalksnynai ar beržynai brandus mišrių medžių medynai. Jie talpina labai turtingą gyvūnijos ir augalijos įvairovę. Šį kartą ornitologai išsiruošė lankyti erelių.
mažasis erelis rėksnys yra mūsų krašto nacionalinė vertybė. Lietuva kartu su keliomis kaimynėmis sudaro branduolį šalių, kur šis paukštis te gyvena. Todėl mokslininkams svarbu išsiaiškinti šių paukščių populiacijų gyvybingumą, jų biologiją, mitybos ir gyvenimo sąlygas, migracijų ir klajonių kelius. Tik tai sukaupus pakankamai žinių galima numatyti veiksmingas šių paukščių apsaugos priemonės. Juk nuo to, ar jis ras tinkamas perėjimo vietas, ar bus saugios ir ramios jo lizdavietės, ar nepristiks maisto jaunikliams, labai priklauso mažojo erelio rėksnio ateitis mūsų žemėje. Jeigu mes beatodairiškai kirsime sengirės, išnaikinsime paskutinius senų ąžuolynų guotus, nesiliausime sausinę šlapių miškų, pelkynų, upelių ir upių slėnių, neišsaugosime šio arelio. Dzūkijos nacionalinis parkas – tai neapriepiamų miškų ir sraunių šaltavandenių upių, upelių parkas. Iš girių plūstančių intakų vandenis surenka Merkys ir Nemunas. Veržlioji ūla skrodžia gilius smėlio klodus, atidengdama įspūdingas atodangas. Grūda yra lietai srūvanti upė, kuri plačiame slėnyje išraito į mantriausias kilpas, vis atsitrenkdama tai į vieną, tai į kitą slėnio šlaitą. Kapiniškių kaimo apylinkėse atsiveria reto grožio skroblaus upelio slėnis. Tai vienas iš tyriausių mūsų krašto upelių. Dainavos girios toliuose slūkso čepkelių raistas. Pelkės yra išskirtinis spalvų, garsų, reginių ir pojūčių pasaulis, kur nėra nereikalingos skubos ir nervingumo, nėra tokių pačių reiškinių, kur net saulė kiekvieną rytą pateka vis kitokią. Pelkės yra saugi priebėga žmogaus vengiantiems ir nuo jo besislapstantiems gyvūnams. Nuošalūs pelkynai yra išskirtinai svarbūs baikštiems ir retiems sparnuočiams, kurie nepakenčia žmogaus artumo ir jo sudarkytos aplinkos. Čepkeliai vilioja neapriepiamais toliais, netrastais gamtos lobiais ir išsaugota paslaptimi. Užmirkusios, sunkiai įžengiamos vietovės retai lankomos žmonių, todėl netrikdomi gyvūnai gali gyventi jiems įprastu ritmu. Tik akies krašteliu žvilgtelisime į pelkyno aristokratės gervės šeimos idilę.
pietinėje Čepkelių raisto dalyje žliuksi vandens semiamijo dalksnynų, kurie sunkiai veikiamomis užtvaromis pastoja kelią į juodųjų gandrų valdas. Ant sausose gūbriuose augančių ąžuolų jie renčia lizdus ir augina jauniklius. Kasmet vis atnaujinami gandrų būstai išauga į didelius ir masyvius statinius. Daugelis saugomų teritorijų įsteigtos įvairiems kraštovaizdžiams, gyvūnams, augalams ar grybams išsaugoti. Tačiau nesistengiama jas aklinai uždaryti nuo lankytojų. Visuomenė turi pažinti gamtos vertybes ir suvokti būtinybę jas saugoti. Saugomose teritorijose, netgi rezervatuose, įrengiamos apžvalgos aikštelės, stendai, nutiesiami pažintiniai takai. Vis tik gamtai jautriose ir pažeidžiamose vietose lankytojų skaičius yra ribojamas. Didelę reikšmę biologinės įvairovės išsaugojimui saugomose teritorijose turi gamtotvarkiniai darbai. Įgyvendinant Lietuvos-Lenkijos Interreg programą, Dzūkijos nacionalinėme parke Nemuno salose ties Merkine iškirsti menkaverčiai medžiai ir sudarytos sąlygos veistis antims, tilvikams, kirams ir žuvėdroms. Lietuvos ornitologų draugijos iniciatyva Sanašinės smėlio sala tvarkyta ir ties Lipliūnais, Baltarusijos pasienyje. Šviežiai upės srovės supiltoje smėlio saloje kūrėsi žuvėdros, bet vėliau smėlynuose įsitvirtino aukštaūgės žolės, sužėlė uosialapiai klevai ir menkaverčiai krūmai. Tada paukščiai paliko pamėgtą buveinę ir prireikė žmonių pagalbos. Tai darome dėl paukščių, kad tilvikams būtų vietos, dėl žuvėdrų, mažųjų, dėl upinių žuvėdrų, kad būtų patraukli sala paukščiams. Ją reikia nušienauti, nereikia jos apleisti, nes vyksta sukcesija ir gali būti, kad jei sala bus neprižiūrima, po keleto metų paukščiai ir bus visai nepatraukli paukščiams. Ornitologams teko gelbėti dar vieną nendrėmis ir dilgelėmis užželiančią salą Veisiejų regioninėme parke. Mes esame Niedvos ornitologinėme draustinėje, kuriam suteiktas paukščių apsaugos svarbios teritorijos statusas, siekiant išsaugoti upinių žuvėdrų koloniją. Tačiau šitame žiūrė peri ne tik upinių žuvėdrų, šiai sukūrė ir rūtgalvę kirai, taip pat pradėjo perėti spinė kirai. Prie jų, aišku, prisijungė ir įvairios ančių rūšys, pakrantėse peri ausuotiai kragai.
Dainavos girioje, kur pušynai plyti ant storų smėlynų klodų, žmonės pirmiausia kūrėsi prie upių ir upelių. Ten pievos vešlesnės, ganyklos erdvesnės, žemės derlingesnės. Šiame krašte šimtmečius buvo plėtojamas tradicinis smulkus ūkis. Visa giria buvo išmarginta mažyčiais dirbamos žemės lopinėliais, gyvulių varyklomis, nedidelėmis pievomis ir ganyklomis. Tai labai praturtino šio krašto biologinę įvairovę, nes sudarė palankias sąlygas tarpti šviesą mėgstantiems augalams, atvirose vietovėse kurtis vabzdžiams, ropliams ir paukščiams. Tačiau pastaraisiais dešimtmečiais pastebėti drastiški pokyčiai. Grėsmingai mažėja gyventojų skaičius, kaimai sensta ir tuštėja, nyksta senasis gyvenimo būdas. Savaiminiais medžiais bei krūmais apauga apleisti ariamos žemės lopinėliai, palei upes nutysia ganyklos bei šienaujamos pievos ir miškas tankia siena stoja prie namų laiptų. Mūsų kraštas patenka į miškų zoną, tad bet kuri vietovė palikta likimo valiai ilgainiui apaugtų mišku. Su panašia problema susiduriama visose saugomose teritorijose. Tame tarpe ir rezervatuose. Čepkeliuose atliekama daug darbų, kurie susiję su atvirų buveinių atkūrimu, retų rūšių gyvūnų bei augalų išsaugojimu. Šimtmečiais ties Katros upe buvo šienaujama ir ganoma. Tačiau ilgainiui gyventojai apleido savo darbus ir vietovė bemat apaugo mišku. Siekiant išsaugoti sparčiai apaugančias pievas, atviras tarpinio tipo pelkės ir žemapelkės, dabar prie Katros upės nuolat kertamos medžių ir krūmų atžalos bei šienaujamos natūralios pievos. Pakatrės pievos, ypač svarbios griežlių ir globaliai nykstančių stulgių gyvavimui. Blogėjant demografiniai padėčiai, lemiamą reikšmę biologinės įvairovės išsaugojimui įgyja gamtotvarkos priemonių taikymas. Tai nuolatinių pastangų, didelių darbo sąnaudų ir lėšų reikalaujantis darbas. Bet kito pasirinkimo tiesiog nėra. Panašios bėdos užgula ir Lenkijos Biebžos nacionalinio parko darbuotojų pečius. Ten irgi didžiuliai užmirkusių pievų ir pelkių plotai tvarkomi panaudojančio laikinę techniką. Tačiau siekiama atgaivinti ir populiarinti tradicinį ūkininkavimą. Direkcija jau kurį laiką organizuoja nuotaikingas šienavimo dalgiais varžybas. Į tokias varžytuves renkasi kaimo bendruomenių, seniūnijų, saugomų teritorijų atstovai ar tiesiog pavieniai ūkininkai. Taip pat sulaukiama nemažai dalyvių iš užsienio. Taip prižiūrint pievas, mažiau pažeidžiama dirvos struktūra, išsaugomas paviršiaus mikroreljefas. Tačiau labai jau menkos galimybės tokiu būdu atkurti didesnius erdvių plotus. Rudeniop. Vėstantis oras ir trumpėjanti diena, pelkynus ir miškus perdažo sodriomis spalvomis. Nutyla paukščių šėliojimai ir giesmės, tačiau ta tyla apgaulinga, nes didžiajai kelionėje į pietus rikiuojasi ir renkasi įspūdingi mūsų kraštą paliekančių sparnuočių būrei.
Žuvinto ežero apylinkėse gali išvysti tūkstantinius keliaujančių gervių pulkus. Paežerės nendrynuose nakvyniai renkasi varnėnų debesys. Ežeras prisipildo besibūriuojančių žasų klegesio. Jos čia užsibus ilgai, iki pat užšalant ledui. Žuvinto ežero plaukiojančios augmenijos salos, klampumos ir nuošalūs raistai gervėms suteikia ramias ir saugias poilsio bei nakvynės vietas. Kiekvieną vakarą iš plačios apylinkės, iš maitinimosi vietų, jos renkasi į draugę bendrai nakvyniai. Laukinė gamta, žmogaus užspeista sunkiai įsisavinamuose pelkynuose, atokių girių nuošalumose. Lieka vis mažiau nepertvarkytų, nesukultūrintų ir žmogaus neįsisavintų vietovių. Tačiau reikia atsiminti, kad natūralūs miškai, vandenys, nepažeistos pelkės, nesukultūrintos pievos yra daugelio rūšių augalų ir gyvūnų pamėgtos buveinės. Noras ir tikslas išsaugoti laukinės gamtos likučius turi būti ugdomas per jos pažinimą. Tik tai savo kraštą ir gamtą gerai pažįstantis žmogus gali suvokti, kad siekis išsaugoti gamtos vertybes turi visiems suprantamą prasmę.